mes pradėjome klausyti žinią. Ir ačiū Dievui, kad tai įvyko ir aš manau, kad per tai būsime gausiai palaiminti.
Vienas iš jūsų te pasikrikštė Jėzaus Kristaus vardu nuodėmių atleidimui ir gausite šventosios dvasios dovaną. Nes pažadas yra jums ir jūsų vaikams ir visiems esantiems toli. Viešpatie, mes uždedam savo rankas. Мы возлагаем свои руки. Ir norim pašvesti šios abu nuostabius vaikus tavo akivaizdoje, viešpatė, tau. Čudesnych detей, mes dėkom viešpatė, tebe, kad tėvai viešpatė, tebe, jie prisiminė, kas jiem davė šitą kūdikį, šios kūdikius viešpatė. Ir jie sugrįžo į tavo namus viešpatė. Į tavo susirinkimą viešpatė. Atiduoti Dieve tai, kas priklauso tau viešpatė. Visa širdimi viešpatė. Atiduoti tą mažylį. Ir vieną, ir kitą rojų, ir Samuelį, į tavo rankas viešpatė. Дорогой на Господь, Брангус viešpatė, на брата Дэвиса, ant brolio Дэйда, мы возлагаем наши руки, mes dedame savo rankas, как свидетели Господь, kaip liudininkai viešpatė, для утверждения его призыва, patvirtinimu jo pašaukimo, что мы, kad mes, эта церковь, ši bažnyčia, эта группа людей, ši žmonių grupė, верим в него, как слугу Христа, tikime juo, kaip Dievo tarnu, и мы просим, Ir mes prašome, чтобы ты благословил его, kad tu palaimintum jį, и дал ему великое могучее служение, ir duotum jam didį galingą tarnavimą. Авраам пожарник. Абрам гаисрененка. Так? Арне? Это все в Библии, друзья. Мы все это знаем. Мы все это знаем. Но это реальность, друзья. Это и реальность.
taip pat nuėjo nuo šios naš Mesijai, mūsų Mozė, prorok už trečiojo išėjimo. Pranašas jau trečiojo išėjimo. O nušol sa scenai. Jis išėjo nuo scenos. Jėzus Navin, Jozuė, kuris pristelėjo tą mogučio angelą, kuris vaizduoja tą galingą angelą, kuris imėjo tą knygą, kuris turi tą knygą, o nachodėtsa zdės. Jis yra čia. У него есть великое служение. Ir jis turi didį tarnavimą. У него есть поручение. Dabar aš išeinu į sulką, kaip, miškiai, gal didesnį reikia padaryti. Taip, ne? Ir taip mes matėm, čia buvo šviesa, ne? Ta šviesa pradėjo formuotis į žmogišką kūną. Bet tai nebuvo da žmogiškas kūnas, kaip šviečia stipriai. Mes tam nesivaizduojam, galbūt kažkokį šaltinį, kažkoks tai da. Jau tarė jau teofanija, kuris buvo logas. Pradžia, jinai parodo į laikotarpį. Prasidėjo laikas. Dėl to logas, jisai turi laiką. Jėzaus Kristaus vardu, nuodėmių atleidimu. Viešpaties Jėzaus Kristaus vardu, nuodėmių atleidimu. Taigi, aš tave krikštiu, viešpaties Jėzaus Kristaus vardu, nuodėmių atleidimu. Viešpaties Jėzaus Kristaus vardu, nuodėmių atleidimu. Aš galvau mausiu, bet tu dabar mauk. O, есть парень. Ай, маленький. Вот эту Володя словил.
прошлую я словила, а эту Володя. Вот, вся красота. Jisai tai padarė dėl mūsų, jis sugražino mums gyvenimą, jis mums davė save. Amen. Jis atstatė mus į poziciją, kuri buvo prarasta per ką? Per tikėjimą iš savo malonės. Amen. Ir šiandien mes tai turime tik iš didžios Dievo malonės ir beribio jo gailestingumo.